O ką, komentaras? Na, čia gal mano nuomonė, bet aš kai jau ir salėj keli žmonės iš šalies pasakė, kad matėsi, kad šiandien norėjo daugiau laimėti Kėdainį. Pas juos buvo, pas mūsų gal pas du žmonės, trys buvo ugnelį, pas juos visoji komandoje buvo ugnelį. Ir aišku, pagrindas yra vienas, aš manau. 16 kamuolių po savo krepšių pralaimėti. Jie mums įmetė, nežinau, gal 14 taškų iš antrų. Iš antrų kartų. Nu, ėjo, nu, man atrodo, 12-4, jo, jeigu aš čia. Nu, tai įsivaizduokit. Mes apie 10 taškų visi. Pirmą pusę mes laimėjom kamuolius 2 kamuoliais. Po 2 mes jau pralaimėjom 11 kamuolių. Tai iš viso kiek? 13 kamuolių per vieną pusę, įsivaizduojat? Jei per rungtynės, tai 26. Ir kas keiščiausia, kai sakytų, šiandien mes metėm 3.52% taiklumą. Nežinau, aišku, sunku, bet žinokit, tikrai net nežinau, ką pasakyti. Matau, kad ir per treniruotis yra sunku, nes yra kažkaip didelis va, tų visų kombinacijų mūsų neįvykdymas ir pradžią pradedam gerai, va, šiandien mes darom kombinacijas, įsiveržimai, numetimai, paskui sustojam, niekas nežino, ką daryti, o mes neturim tokio, kaip sakyti, pavadint tokio žaidėjo, pavyzdžiui, kuris galėtų vienas įspręsti viską. Lamelo puikiai vienas viską sprendžia? Ne, Lamelo? Ar Angelo? Ne, nu klausykit, nu, dabar čia šito dalyko nereikia eskaluoti, nes Brodusas padarė tas 2 klaidas, aš vaikis nežaidęs, aš išleidau porą tų minučių, jisai metė, aišku, ten tas metimas, tas perdavimas, mes prie jo žaisdami gavom -6, bet jis įmetė 2 baudas, gavom -4, apylygis rezultatas. Per 3 minutės Nu, aš suprantu, bet aš galiu kitą rezultatą pasakyti, jeigu imant visus epizodus, visi kažkiek tai padarė, ne per 3 ir didelis Dimša iš pokrepšio kiek prametė, ir išėjus tas, ir Brodusas per 20 sekundžių prarado kamuolį, jam atšoko kamuolys, neįmetė iš pokrepšio, kai Džalo galėjo numest. Čia jeigu mes ieškotum, iškarpintum, tai žinot. Bet aš esmė nereikia čia ieškotų, kaip sakant, kaltų, aišku. Taip jis Melo negali žaisti, bet jis ir žaidė ten, išleidau, jis taip sužaidė 2.40, vienas kamuolys perimtas, viena klaida. Prantat, 2 metimai pramesti. Suprantu, kad, bet buvo tas toksai, suprantat, kaip aš jums pasakysiu, toksai, to laiko Brodusas ten padarė, galvoju, nu va, įmesiu gal kažką, nu, būna kartais, kad žmogus per tas 2 minutės iššauna. No. Aš pačioj pradžioj, kad tik tai 2 ar 3 žaidėjai buvo apskritai nusiteikę žaisti, bet aš grįžtų... Nu, ta prasme, nenusteikę, bet aikštelėje užsivedė, jo. Nevėžys labiau norėjo laimėti rungtynės ir tai yra absoliučiai neįtikėtina, turint galvoj, kad tai buvo vienas svarbiausių mačių jūsų komandos. Mes... Kaip tai gali apskritai būti? Nežinau. Dėl ko? Aš žinau, taip jeigu daug yra tų, manau, kaip sakant, priežasčių. Mato, tų žmonių daug buvimas, tų konkurencija ant to suolelio, yra žmonės, kurie nepatenkinti sėdėdami ant suolelio, vis galvoja, kad jie išėję kažką geriau padarys. Nežinau, čia toks yra, nežinau. Ar nėra taip, kad jau žaidėjai tiesiog patys palaidė šį sezoną su vaistu į bolus, nepasitenkinti, kaip išreiškia? Ne, aš manau, kad ne, mes šnekėjom, tokie visi šitą dalyką suprato, kad Reikia šiandien kovoti dėl pergalės. Ir pradžia parodė tai, kad mes ryškiai rodėm tai, kad mes einam iškovoti pergalę. Bet jūs sakėt, kad Nevėžys labiau norėjo laimėti. Ne, nu bet suprantat, paskui prasidėjus tiem visiem keitimam, prasidėjus keitimam kažkaip buvo tie žmonės, kurie kilo nuo suolelio, nei vienas nepadėjo. Pasakykit, kas padėjo? Niekas nepadėjo. Ieškai, kur. Niekas nepadėjo. Galim žiūrėti. Maceiną išleidau su tam tikra užduotis. Ane? Va, kai jūs sakėt dabar.
Tam tikra užduotis. Žaidė Gediminas tiek pat ir daugiau biškį negu Mel. Nu ir pasakykit. Perdavimas blogas, užcentravimas ten. Sakau, tik tai viską mes nurašom visą laiką ant vieno žmogaus. Čia jau taip pripratė dabar iš komandų. Edvinas nepasiruošęs. Ryškiai. Nėra to žaidimo, jutimo, dvi savaitės sirgo, tris dienas ten iš čia treniravosi. Matosi, kad taip sunku, o da taip. Einam toliau, Linkevičius. Nu, tris minutės vėl žaidė, vėl pabandžiau ir gal kaip tyčia žmogui Miniotas. Nu, nežinau, Miniotui kažkas su juo aš nekėjau. Kažkas yra, jam nežinau, vaikai. Sinica išėjo su pirmą gavo tritaškį pasakymas iš karto emocijos. Mama, mama, suprantat, jie visi geri. Nu ir dabar pasižiūrėkit. Išlieka Dželo, Žukauskas, Tomas Dimša, Kevinas Bristolis. Penketukas. Mes viską vat, paėmėm įsiaiškinti. Ten sezonas dega jau, galima sakyti. Nu, dega. Planas jūsų kitas. Planas huliganas. Koks tai būtų? Nežinau. Aš nežinau, žaisim gal tikrai kitokį žaidimą, bet žiūriu, suprantat, kas man keiščiausia. Aš visą tikrai pirmas sezonas nu, neturėjau komandos niekada tokios, kur taip nevykdytų planų. Pavyzdžiui, šiandien buvo pirma ataka, matėt, pirma pati ataka, kai stovėjo šitas. Lyg tai įvykdėjom viską, Eigirdas 5 metrai po krepšių vieną savo, Bristolis pukšt tiesiai į rankas. O tai jau pusė įvykdyta, ane? Būdavo seniau mes, kai būdavo komandos, tai tokių tų vadinamų išknistukų labai daug darydavom per rungtynės. Nu, tokie, pasakyčiau aš, kaip jie vadinasi, negražiai. Taip, išknistukai tako būna. Tai va, ir mes padarydavom ten su tais visokiais apgavimais, padarydavom kokie mažiausiai 12-14 taškų, kur išvesdavai, atšokdavai, ten apgaudavai kažką. Čia dabar nesigavom. Sakau, negalima visko ant žaidėjų suverst. Treneri, čia jūs ir mano. Piktą šį sezoną, bet... Aš jau žinokit emociškai jau man... Noriu pabaigti, bet dar nemačiau tokio, koks buvo šiandien kovoj su Jurgiu Laurinavičiu. Ai, žinokit, aš atvirai pasakysiu, tokios svarbios rungtynės kaip ir kitur. Garbė žodis, nieko nepasakiau blogo. Vėliau pasakėt? Ką? Ne, paskui gal pasakiau, bet esmė yra tokia, atėjau aš, kai tas buvo, sakau, nu, vat Bristolį, sakau, gavo tą kamulį, sukosi, sakau, nu, tipo padėti švilp. Aš tikrai nieko, netgi, aš nors sakyčiau, tu ar kažką, jis paėmė, nu, grinai, principinė technika. O blemba, gauni tų tikrai techninių ir paskui apsigalvoji, bet vat, paprasta, nu, aš manau, Lietuvoje visi Jurgį žino. Visi treneriai. Jis pusę aikštelės bėgioja, pusę rungtynių, ne aikštelė žiūri, o žiūri, kaip tu emociškai darai, kad ta prie tave prisiknis. Dabar aš galvoju, čia blogai. Bet aš manau, aš tikrai, man tai buvo perspėtas, buvo, bet už kažkokį kitą geriau būtų davę, bet už šitą, kai sustabdytas žaidimas, aš prieinu. Na, bet aš vis galvoju, žinot, kas yra, aš ir pas labai labai pavargęs. Aš manau ir komandą, ir aš jaučiu ant save, nes aš reaguoju labai viską. Būdavo visko ten reaguoju, bet dabar tai yra labai labai, tie rezultatai tokį norisi laimėti. Žiūri į komandą ir nu, matosi, nu, jeigu tu nemoki žaisti, ar tau nesiseka, tai tu kažką turi kažką daryti, emociškai kažką, nu. Nu, va, tie 5 žmonės dar galima būtų sakyti, tas bais, kažką jie darė, suprantat, Dželo įmeta daug taškų, nu tai duo kažką, nu vis tiek, aišku, ten jis ir pridarė tų klaidų, tų ant galo, bet paskutinis žaidžiame, žinot, lieka 4 taškai ir 6 brodusas, baimt išmeta kamulį, blemba jautą, nu, ką gali treneris pasakyti, nu, pasakyk. Aš jau aš nesakau, nenoriu teisintis, nes ir mano čia klaidukai ir aš manau ir treniruočiau tam procese dabar, bet mums tikrai yra, ta treniruočių procesas yra sunkus, viskas yra labai sunku. Ir aš manau, mes ir šitą rungtynę sėjom pasiruošę, vat pavyzdžiui, kokia, aš manau, kokia 60% geriausia atveju.
Jūs sakote, žinote, ką pasakyti, bet visą laiką sugalvoja, ką pasakyti, Lamaras Bolas. Kokie jūsų santykiai dabar su juo? Normalus tiesa. Klausykit, aš iš vis nekreipiu dėmesio, ką sako, stengiuosi nekreipti. Vat paskutinis krepšinis net buvo šitas straipsnis. Tik tai nesuprantantis žmogus gali pasakyti, kad dželo nepatobulėjo. Tai normalus jūsų santykiai su Lamaru, jeigu jūs sakote, kad jis nesuprantantis žmogus. Ta prasme. Nu, jūs sakote, kad... Nu, šito, ne, nu tai aš sakau, mano santykiai yra tokie, aš nesipykstu, tai tie santykiai reiškia, nėra blogi, gal jam blogi, aš nežinau. Bet aš vat sakau, aš akivaizdžiai matyt, kaip atrodo džel. Aš tikrai nespecialiai neleiščiau žaisti, jeigu jis blogai žaistų. Jūs pasakykit, šiandien jis blogai žaidė? Jis žaidė puikiai. Nu, tai apie ką aš ne. O. Tas jūsų nuomonės, jūs sakote. Nu, 36 minutės. Realiai jam per daug. Ir kai jis negavo tų kamolių, manau, ten buvo, tai to nuovargio išraiška, nes jau vis tiek 36 minutės žaist, yra labai, labai sunku. Ir jis, va, sakau, krepšinis net pasakė, jis net pats pasakė, paprieštaravo tėvui, kad aš tikrai atvažiavęs į Lietuvą, dabar žaidžiu geriau. Ir čia akivaizdžiai yra, jis netgi jau gynyboj daugą, aišku, buvo rungtynių, sunku jam dar toj gynyboj, bet aš manau, jis turi, žinot, komandoj būti vienas. Tai komandoj Melo, Dželo ir komandoj. Tėtis turi būti kažkur ir tada tos visus dalykus gali kaip sakant, taisyti. O labai daug duoda patarimų, tie patarimai nesutinka su treneriu tais visais dalykais. Sunku tiem vaikam. Tai nepriimna kiek, kad kaip kokiai moksleivių lygių, kai ateina tėvas ir tada, aišku, ne. Klausykit, nu, man klausykit, man taip dabar, sakau, neaiškina, bet, nu, aš, klausykit, žmogus stengiasi dėl savo vaikų, jis gali pasakyti, jis galvoja teisingas, aš galvoju savo, aš sakau, nereikia čia, žinot, daryti iš to, sakau, mes visą laiką, kai baigėsi rungtynės, darom iš to kažkokią politiką. Man jau, žinokit, patikėkit, va, gal va čia, rūkas, savaitę, dvi, vaikštų, išlendi, pasižiūri ir vėl į rūką. Nu jo. Žaidėjai protestuoja prieš šitą situaciją. Tai yra tam tikra protesto išraiška, aš tarkim matau, Tomo Dimšo sakys, kada Lamelo metą tą metimą, tai yra akivaizdus protestas. Nu, bet blemba, nu tai gerai, nežinau. Jis kalbate apie asmeninį nuovargį, aš įsivaizduoju, kad tai yra ir pralaimėjimo nuovargis, taip, ir tas kitas yra dalykas. Taip. Bet sakau, nu nežinau, čia matau, ta istorija tęsiasi, nu, žinai, su Tomu šneku lyg, tai blemba, jis sako, viskas gerai, atiduodu ten kam, nežinau. Žinot, nu aš nežinau, jų mišono gal ir, kaip sakant, geriau matyt būna. Bet aš dabar, nu, Hebra, nu ką gali pasakyti, žmogus sumeta 28, paima 6, aišku, su asistais ten jam gal žinot, jis biškiai truputį. Bet sakau, dirbant nuosekliai, išaiškinant viską, jis idealiai sužaidė. Nu, blemba, Hebra, 8-6. Aš sakau, ir žinot, visi ten, suprantat, blogai tas nusiteikimas nuo pat pradžių. Jis irgi pradžioj, kai atvažiavo, atsimenat, kokius jis mėtė tokius. Ir iš pokašės aš galvoju, bet jis prešė, realiai iš pokašės daug, nu, sumeta tokių sunkių metimų. Jūs suprantat, aišku, gale čia buvo tos tokios, kaip vadinamas, mūsų į medį lipimas, tos trys situacijos. Bet ta situacija, žinau, tokia, kai buvo ir šitam Alytui. Va ten Alytui daugiau matys, kai nedavė porą perdavimų, jisai per vienas, kai varė per visas, nuvarė ten nesąmonę metį. Yra tas, bet suprantat, nu, čia, kaip jums pasakyti, laiko jau nėra tam dalykui taisyti. Yra toks nusiteikimas žmonių, čia gal ir vienas žmogus labai gerai pasakė, kai pradžioj buvom ir sako, reikėjo, jeigu tie protestai ar kažkas, reikėjo vieną antrą žmogų atleisti ir parodyti, kad čia jūs baikit. O dabar žinot, nu, sakau. Privarė pusę valandos? Gerai, daryk naują laidą pavadinti. Yra su kalba ten, kaip ten laida su Painausku, dabar su Šešku. Tai va, Hebra, tokios tokelės. Taip, antroji pusė padarėm išvadas, nes pirmoji, ką mes dirbom per treniruotės, buvom atidirbę, tai tos klaidos labai badė akis. Tai gynyba viens prieš vieną
apačioje ir ten prieš antrą, trečią numerį, kad nepalikt laisvom perimetro, mes palikinėdavom, gavom kokius 3 ar 4 metimus iš atmetimo. Ne tai, kad mūsų apžaisdavo. Antrą, niekaip neatsirinkdavom, kur mes turim pasikeisti. Antroji pusė mes normaliau pradėjom keistis ir žinom, jeigu mūsų apžais ir apžais, jeigu pataikys, iš toli pataikys, ten mažesnis prieš didesnį, bet mes teisingai pradėjom keistis, ko pirmoji pusėje nebuvo, gavom, aišku, daug lengvų taškų, tų, kur nebuvo net, buvo aiškus akcentai, kur buvo klaidas labai matėsi. Ir ką sakiau prieš varžybas, kovo dėl atšokusių kamuolių, mes 16, paėmėm po jų krepšių, jie 9, susitvarkėme su tuo, o apie polimą sunku šnekėti, nes ir pirmoji pusė eilė metimų. Laisvų nepataikėm, bet matos, kad buvo situacijos, kur mes turim pataikyti ir mes žaidėm tą patį žaidimą, žinojom, kas mes turi, kada mes, svarbiausia buvo pataikyti. Nepaslaptis, kad taip jau susiklostė, jog tai buvo vienas svarbiausių šio sezono rungtynių ir aišku, kad ir papildomas psichologinis svoris abiem komandom. Ar tai lėmė, sakykime, prastą jūsų komandos tritaškių pataikymą pirmojo rungtynių dalyje? Nu, manau, kad ne, nes mums tos, kaip sakau, kiekvienas rungtynės kaip finalas šį sezoną nebuvo. Turbūt man kaip treneriu netgi pirmas toks sezonas, kad nebuvo nei vieno rungtynių kažkokiu lengvų. Nesam nei daug laimėję, nei daug pralaimėję taškų visos ant ribos, kad ir paskutintas rungtynės pralošėm 3 kartais, ten 10 taškų, bet visos ant ribos eina ir šiais metais LKL labai stiprus, nėra kažkokio outsiderio, kur galėtum ateiti ir laimėti, lengvai kartais būna kokia viena komanda, taip kad mes prie to ritmo pripratę, plus mes tauriai dalyvavom. Ten taip pat kiekvienos varžybos buvo, kaip skaitėmės, outsideriai, bet žaidėm kaip galėjom ir mes prie to kaip ir spaudimą esam, manau, pripratę. Mes jau prie jo. Aišku, jos kaip žiūrint psichologiškai pralaimi, saliginai krenti į paskutinę vietą, bet dar visas ratas likęs vienas, taip kad dabar turim šansą toliau kautis dėl išėjimo į play-offą. Jeigu būtumėm pralaimėtę, šansas būtų kažkiek tai sumažėjęs. LiAngelo Bolas per pirmą kėlinį ypatingai drąsiai jūsų komandos gynybą, ypač tritaškais metimais, bet po antro kėlinio praktiškai nebebuvo jis toks ryškus. Jūs ant jo, aišku, dėjot akcentus ypatingus po 2 kėlinių? Taip, dėjom, nes jis daug taškų sumetė ant greito polimo pirmiausia, kur neatsirinkome, nežinojo, kas jį turi kas jį pradėti dengti. Iš kartų užakcentavom, jeigu bėga į greitą polimą, kad mažesnis jį pasimtų. Antra, jisai po pirmų 2 kėlinių nei vieno rezultatyvaus perdavimo nebuvo padaręs, vadinas, kaip mes ir manėm, kad turi kamuolį, jisai būtinai mes ar veršis, dažniausiai mes. Užakcentavom agresyvesnę žaidimą prieš jį, kad neduot kamuolio priimti, kiek įmanoma. Pavyko. Kalbant apie kovą dėl atkrintamųjų, dabar jūs nuo 8 vietos atskiria 2 pergalės. Kiek realiai galima vertinti Nevėžio galimybės pasikauti dėl 8-7 vietų? Nu, reikia, mes, aš žaidėjom jau sakiau, kažkada mes neturim žiūrėti, kaip kiti sužaidžia ir ten jie psichologiškai gal pergyvant. Tas prieš tą laimėjo, tas prieš tą blogai. Mes patys turim laimėti, o paskui žiūrėti, kaip kiti sužaidžia. Aišku, čia ir turi kažkiek sėkmės faktorius būti, kad susidėliotų, bet manau, šansai yra, ten nėra 4 pergalės, kažkur tai skirtumas, viskas priklauso nuo mūsų pačių žaidimo. Ar sutinkat su tuo, kad trečiajame kelinyje jūsų komandai pagelbėjo, jog aikštelėje pasirodė LaMelo Ballas? Dalinai sutinku, bet dalinai mes to nelabai išnaudojom, aišku, mes pabėgom, bet mes bandėm viens prieš vieną sužaisti, 3 kartus mes nesužaidėm viens prieš vieną, taškų nebuvo, taip kad sunku pasakyti. Ar mes polime turėjom pranašumą, gal jų žaidimas gal polime susto, gal mums lengviau tada buvo gintis, jeigu tai pasižiūrėt, bet polime mes neišnaudojom, nes Lesteris metė 3 taškį, kur buvo pasakyta verškis, atmes kažkam, kur tas 3 taškis gali ir prie centrą po pasikeitimo mesti. Nepataikėm, Normantas kartą veržėsi ar 2, irgi rezultato nebuvo, taip kad manau, gynyboj gal tuo momentu pasprienus
gal tada dingo tas komandinis kažkiek tai žaidimas, bet manau, čia ne esminis buvo kažkoks tai faktorius.